prostata – kaštono dydžio vyrų liauka, labai svarbi vyrų sveikatai. Ir urologo profesorio Balio Dainio vadinama antrąja vyrų širdimi. Neatsitiktinai. Iš tikro, prostatos vėžys yra labai klastinga liga ir neveltui jai skiriamas toks didelis dėmesys. Mūsų šalyje ši liga kasmet yra diagnozuojama maždaug 3,5 tūkstančio vyrų naujų prostatos vėžio atvejų. Iš jų bent 1000 būna uždelsti atvejai. Tai rodo, kad žmonės tiesiog nežinojo, nesirūpino savo sveikata ir tiesiog pavėlavo pasitikrinti. Šita liga yra fiziologinė, jinai ateina su vyru amžium, tokia jau yra pono Dievo duota fiziologija tiek vyram, tiek moterim, kad turim savo specifines ligas. Prostatos vėžys dažniausiai pradeda pasireikšti jau vyrui suėjus 50 metų. Todėl yra rekomenduojama nuo 50 metų kasmet pradėti tikrintis, darant kraujo tyrimą, PSA tyrimą tokį, žinoma jau, ir tokiu būdu galima laiku nustatyti ligos pradžią, kada šitos ligos simptomų dar visiškai žmonės net nejaučia. Visiškai nereikia laukti, kol kokie tai atsiras sutrikimai prostatos. Ar tai erekcijos sutrikimai, ar tai šlapinimosi sutrikimai. Jokių būdų. Reikia tikrinti kasmet vieną kartą metuose kraujo. Kuo rizikingas uždelsimas? Mes kasmet netenkam po 500-600 vyrų gyvybių, kurie miršta būtent dėl prostatos vėžio. Taip, tai gan didelis skaičiai. O ką jūs rekomenduotumėte profilaktiškai žmonėms, ar pratimo kompleksą kokį naudoti, ar apsisaugomo priemonės, ar kažkokį fizinį aktyvumą, ką jūs rekomenduotumėte? Šiai lygai, kaip ir daugeliu atveju, rekomendacijos yra gana paprastos. Sveikas gyvenimo būdas, kuo mažiau, o geriausia apskritai, kad jų nebūtų, žalingų įpraščių, alkoholio vartojimas, mitybos sureguliavimas, riebaus maisto atsisakymas arba jau iki minimumo sumažimas. Mums, lietuviams, tas yra sunkoka padaryti. Tačiau, žinant tai, kad prostatos vėžys pas mus užima pirmą vietą tarp visų onkologinių ligų tiek vyrų, tiek moterų tarpe, o vyrų tarpe ši liga sudaro 1/4 visų onkologinių ligų. Tai verta dėl to susirūpinti. Išgirsti vėžio diagnozę, tai yra be galo sunkus išgyvenimas. O jūsų asmeninė patirtimi, galite pasidalinti su mumis? Taip, aš jau daug metų dalinuosi tą savo asmeninę patirtimį ir noriu, kad visi vyrai žinotų, kad būtent lemtingas dalykas yra pasitikrinimas. Jeigu kartais atsitinka taip, kad jau yra diagnozuojamas prostatos vėžys, tačiau jisai yra laiku nustatomas ir yra ankstyvų stadijų, tai galima tik tais nusiraminti, nesakau apsidžiaugti, vis tiek tai yra liga ir yra sudėtinga liga, reiškia, vėžys yra nelengvai įveikiamas, tačiau pirma, antra stadija šiandieną jau yra išgydoma. Rugsėjis – prostatos vėžio žinomumo mėnuo ir jam skirti pratimai. Taigi, pėdas išverskite į išorę, suglauskite vidinius pėdus skliautus ir suverskite į vidų. Šis suvertimas automatiškai suaktyvins dubens dugno raumenis. Tai yra pirmas pratimas. Antras pratimas – šiek tiek lengvai pasvirti atgal visų kūnų, pernešant kūno svorį ant kulnų. Tokiu būdu dar labiau įsiterps dubens dugno raumenis. Stengtis iškvėpimo metu suspausti sėdmenis. Įkvėpimo metu nespausti, bet išlaikyti normalų spaudimą. Trečias pratimas – nuo kulnų. Pėdos į šalis, lengvai pritupiame žemyn, tokiu būdu ištempdami dubens dugno raumenis. Ir iškvėpiant, spaudžiant kojomis į žemę, spaudžiant dubenį, įtempti dubens dugno raumenis. Pratimą galima kartoti nuo 5 iki 10 kartų. Dėkui.